Aš tai nesakysiu, kaip kunigėlis pasakė. Jūs visi žinote, ne? Nu ką, važiuojame į Londoną, ne? Ką dar pasakyti? Blogos labai, kad paliekame šitą šalį. Iš tikrųjų, nuotaikos tikrai geros, ypač po tokių stiprų rungtynių. Nenoriu skūstis, bet ir niekad nesiskūsiu, bet tikrai didžiuojus vyrais, kad taip susikoncentravom, kad negreipėm dėmesio visokius dalykus, kas vyko aplinkui. Iš esmės paėmus, mes juos pamiršime turbūt. Ir tai yra tik tai smulkmenos. Ir geriausia, ką mes prisiminsime, kaip mes galbūt geriausius momentus, kaip mes stipriai žaidėme, kaip mes kovojame. Ir šiandien buvo labai svarbios rungtynės, ne ką mažiau nei vakar. Mes parodėm labai gerą koncentraciją. Visi žaidėjai suprato po pirmos pusės, kad darbas dar nepadarytas. Ir mes nei sekundį net palaidavom. Galbūt jie pradžiai gavo kelis greitus metimus, galbūt truputį bandė išmušti mumis iš aikštės, visų aikštės gynybą, bet mes vėl radom kelių ir neleidom jiems net pagalvot, kad jie gali kažką tai padaryti šiandien. Dalį rungtynių Dominiko galvoja ir apie rytojaus rungtynės. Ar galėjo tai? Nežinau, galbūt, turbūt. Mes nenorėjom rytojaus, mes rytoj norėjom nueiti prie baseino. Ir tą programą parašyti? Nesugalvojo, bet turbūt baseinas bus įtrauktas. Treniruotė bus vienintelė? Jums, visi gerbėmėjai, pravesim treniruotę. Aš pasiaukosiu dėl jūsų. Treneri, kokios jums asmeniškai patirties suteikė šitas kvalifikacinis olimpinis turnyras čia Venesueloje? Patirties tokia, kad kaip bebūtų, kas bevyktų, yra labai svarbu išlaikyti tvirtybę, išlaikyti vienybę. Nepulti toj labai vidaus komandos vidu yra labai svarbu. Todėl, kad yra visokių faktorių, kurie veikia iš išorės, objektyvių, subjektyvių. Ir jeigu tu nori būti stiprus ir tu nori praeiti šitą turnyrą, tu visą, kas negerai, į vidui tu turi palikti, atvažiuojant į šitą turnyrą. Tu negali šitą atsivežti. Nu, tikiuosi, laimingai parskrisime. Mes turim planą. Duokite truputį pasidžiaugti. Mes turim planą, mes grįšime, mes turim kelias dienas poilsio. Ir mes po truputį pradėsim judėti. Nes labai svarbu ta adaptacija, kuri čia mes turėjom tą laiką, bet grįžtant atgal į kitą pusę, yra net sunkiau adaptacija. Ir čia reikia būti labai atsargiems, kad per tą savaitę, kada grįšime, mes nepaliktume visko Lietuvoje. Jeigu pateksime į olimpiadą, Sabutis ir Jasaitis gali prisijungti prie komandos, taip ir bus daroma? Matysime. Mes taip, kaip aš kalbėjau, taip ir bus. Pažiūrėsim. Vėlgi, aš labai norėčiau ir, kaip pasakyti, iš vienos pusės teisinga būtų vežtis tie, kurie iškovojo, kurie buvo. Bet iš kitos pusės, aš manau, jeigu yra galimybė kažkur sustiprinti ir mes galim būti stipresniais, mes turim atsižvelgti tai. Čia klausimas yra apie Lietuvos komandą, reprezentacinį Lietuvos komandą, Lietuvos vardą. Tai aš manau, kad supras. Bet kol kas matysim, kaip aš nenoriu nieko komentuoti. Kol kas yra šitie 12, grįšime, matysime, kaip Renaldas jaučiasi, kaip Simas jaučiasi. Ir vis tiek stovykloje, aš manau, mes turėsime šiek tiek daugiau žmonių nei 12. Treneri, kaip minėjot, fizinės formas pikų prasme, tai nelabai gerai tas turnyras, bet kažkokio galėtojų patirtį gavote, ne? Suprantate, kaip aš galvojau, taip atsitiko, matote, vos ne, kaip čia pavadinti, Pietų Amerikos turnyras, atviras čempionatas gavosi, ne, plus kelios Europos komandos ir Afrikos. Be jokios abejonės netimat to fakto, kad tos komandos, jos yra stiprios, jos turi talento. Pažiūrėkit, bet kurioje ten yra gerų žaidėjų žaidžiančių aukščiausiam lygyje, NBA, Europoje ir kitose. Bet dar vieną pranašumą, aš manau, aš nežinau, kaip ten jie sezonas baigėsi jiems, bet jie turėjo tas Pan Ameriką, ten Pietų Amerikos žaidynės,
kurie gavo kaip kažkokį tai, nu, pasiruošimo varžybas, tam tikras tu žaidi. Tai daugelis Europų komandų suvažiavo vos ne paskutiniam ten savaitėm žaidėjai. Kaip pasakyti, ir mes neišimtis, ir Graikija, ir Makedonijos pagrindiniai prisijungė paskutiniu momentu. Ir šito gal kažkiek tai gal ir trūko. Turiu pasakyti, nenoriu kalbėti apie teisėjavimą nieko ir sakyti, bet teisėjavimas, taisyklių traktavimas daug kur skiriasi nei Europoje. Europoje čia mes turėjo bent šitą komandą ir kitos, kur žaidėm žingsnių, turėjo būti turbūt 2-3 kartus daugiau negu kad esu šių. Ir toliau, bet yra taip, kad čia niekam nepaaiškins. Čia reikia surast būdų, kaip prisitaikyti prie tokių sąlygų ir išeiti nugalėtojų. Tą mes ir padarėme. 2011 metų čempionatas Lietuvoje yra ištaisytas iš principo. Tai nežinau, nu, ką mes galim ištaisyti tas, kuris buvo. Čia jau jūs paskelbsite tą klausimą, ten kur savo portalė ir bus, ar ištaisytas ar ne, ne, ir atsakinės. Čia yra kitas turnyras viskas. Nu, tikiuos, nuvažiuosiu, gal paims mane dar. Ką reiškia jums tos olimpinės žaidynės? Nu, supraskite, dabar man jausmas vienintelis. Aš esu labai laimingas, todėl kad ta įtampa, ta atsakomybė, kad pateksim ar nepateksim, nuslūgo. Tai vienintelis dalykas, džiaugiuosi tai, kad mes įvykdėm tai savo tikslus, mes patekom. Antras, turbūt visi, taip pat ir jūs, aš džiaugiuosi, kad mes greit važiuosim namo ir aš pamatysiu saviškius. O po to jau galbūt aš ten kažką suprasiu.